Šlangas skraido. Negerai. Šita šlanga. Aš kaip suprantu, čia yra oro paėmimo šlanga. Iš čia. Nuskrido vieną kartą. Prisukau su apkaba. Vata. Užveržiau gerai. Vėl nuskrido. Vėl užveržiau. Paskui furistas davė dar antrą apkabą. Uždėjau ir šiaip netaip grįžau iki Kauno. Nors planas buvo važiuoti į Klaipėdą iš tiesų. Man reik nuvažiuoti į Klaipėdą. Nuvežti epirbus. Turiu juos du. Turiu du epirbus ir vieną turiu PLB. Tai yra iš tiesų, jeigu taip lietuviškai, radio plūdurai. Tai jį paspaudęs 48 valandas siunčia pagalbos signalą iš tos vietos per palydovą į žemyną ir žemynas tada bando jau arba su tavim susisiekti arba susisiekti su aplinkui esančiais laivais, jachtom ir panašiai, kurie galėtų tave išgelbėti. Tai šitą epirbai turi savo MMSI kodą, turi visą informaciją apie tavo valtį, laivą ar kokią tavo vandens transporto priemonę. Jie nepigus yra iš tiesų dalykai, tai Jasmina juos turėjo ir tiesiog buvo prie laivo komplekto, tai jinai jų nepasiliko, man atidavė prie valties. Bet esmė tame, kad tenais yra angliškas MMSI kodas, kurį dabar reikia persiprogramuoti. Tai pasiskambinau į Navikontą, tai okei, sakau, atvažiuoju, nu arba po 50 km, juodas dūmas pradėjo kalti. O įrankių neturiu, visi įrankiai valtyje. Tai išėjau taip į aikštelės dasigavau, bet va, sakau, tris kartus nusprogo ten, aš kaip suprantu, oro paėmimo šlangą, galvo kažkas šiandien to, tai šiaip netaip dasigavau iki Kauno ir paliksiu dabar meistriukam. Nu, epirbus reikės arba rytoj vežti, arba nežinau, kitą savaitę. Jo, tai iš tiesų vienas epirbas visą laiką būna ant valties prisimontuoja iš išorės, parodysiu vietą. Kitas būna tavo grab pack'e. Tai grab pack'as vadinamas tas toksai, nu, tiesiog sausas krepšys, kuris yra skirtas emergency atveju, kai tau reikia palikti valtį. O šitas mažylis, principas jo yra beveik toks pat. Bet jis visą laiką būna prie tavęs. Turi prisimontavęs prie savo diržo su karabinu. Na, jis rimti reikaliukai. Laukiu bratkio, parveš namo, pavalgysiu. Ir tada bus galima treniruoti vakarinę daryti. Ir mano marškiniai jau nebe ne tokie, kokie turėtų būti. Jo, būna. Tipo. Gal ten ir nėra oro paėmimos ir šlanga, nežinau. Bet kaip supratau, jinai išėjo ir per tenais dar išputė man antifrizą, nes nėra ir antifrizo. Tai ir kad variklio neužkaliau. Nu žodžiu, palieku mašiną meistram, nes čia aš pats tai neturiu tokiems reikalams laiko. Dabar vėl visas laikas vien treniruotės ir mytyba. Ir valtis pati, kaip atrodo mano lengvo šitos savaitės programėlė. Pirmadienis 6 valandos, čia kalbam tiek valandų irkluoti, A rytinė treniruotė, B 2 valandos, tai gavosi pirmadienį 8 valandos irklavimo, antradienis ryte full body treniruotė, B vakare 5 valandos ramus irklavimas, trečiadienis rytinė treniruotė 20 minučių apšilimas, plus 5 minutės pušinį, 2 minutės polsis, x4, 4 tokie pakartojimai, plus 20 minučių ramiai, plus 40 sekundžių all out, tai jau visiškai maksimumą atiduodi, tada 20 sekundžių rest ir tokių 20 pakartojimų, plus 30 minučių atsigavimas. Tada ketvirtadienis, ryte 20 minučių ramiai, plus 1 minutė pušino, 30 sekundžių ramiai, x15, 15 pakartojimų, plus 5 minutės pertrauka, plus 1 minutė pušino, 1 minutė pertrauka, x20, tokių 20 pakartojimų, plus 1 valandą atsigavimų ramiai, vakare 2 valandos ramiai. Tai va, man šiandien liko 2 valandos ramiai. Penktadienis, tai yra rytoj, 8 valandos,
Šioje dieną darysi pavalgymo sustojimą, 10 minučių pertrauką pavalgyti, porcija neturi būti didelė. Taip, taip, taip. Ir žodžiu, dar vakare po tų 8 valandų dar vieną valandėlę prieš miegelį. Tai va taip atrodė mano nuo pirmadienio iki penktadienio, iki rytojaus. Tai žodžiu, intensyvios tikrai treniruotės, tik rytais, tiek vakarais visokiausi būna. Bet reikia tuo pačiu valgyti, dabar renku maždaug netoli 4000 kalorijų per dieną. Tai mažiausiai ką noriu, tai dar mašiną tvarkyti. Vyksta paieškos. O, tave rodyti tarp parų. Parai. Telefono paieškos. Slėgiu, užsak, žinai. Žanelės, čik. O tai virvė reikia? Ai, ant kaklo. Nefilmuok, po to pasakys, man reikia, aš jis čia dirba. Antrą etatų. Duok, pat, virvė, bodė. Kokius? Tris bičiukus, pat. Jie valgo. Papa, vlogas. Ir tu gali po vandenį pasimti įsinešimai. Jo, dumblių. Ekologiška. Nu, turėtų telefoną rasti, manau. Ką, laukia 2 valandėlių treniruotę. Biškai užsivėlino, bet pamiegau, atsigavau, pavalgiau namuose. Tik grįžinėjau į uostą. Šiandien šiaip nėra daug kolektyvo vandenį. Taip, taip, taip. Taip, taip. Turi maisto. Bet dar kol neišplaukiau, galvoju, reik papasakoti jums apie pagrindinę šio vlogo temą, kaip ir perskaitėt apie internetą. Gal šviesos biškį įsijungiam. Tu, piloto dar nereikia. Nežinau, ar geriau, gal ne. Tai žodžiu, daug gavau klausimų iš jūsų dėl Musko Starlinko, kuris, nu, šiaip tikrai daug valstybių veikia. Ir gavau daug tokių užklausų, pasiūlymų, ar tai va, naudosi Starlink, ar kažką kitą dėl interneto, kaip bus su visais vlogais, kelionės metu iš Atlanto, ar bus vlogai, ar bus kažkokio turinio, ar reikės laukti dokumentinio filmo. Tai labai daug gavau iš šitų klausimų, todėl nusprendžiau, kad dabar šitas vlogas turėtų būti apie tai, o atsakyti tuos pagrindinius šitus klausimus jums. Reikės dar įsinstaliuoti biškį švieselės. Dar matot, biškį laikiklių čia trūksta, iš tiesų nelabai spėju. Tai kalbant apie Starlinką ir jo veikimo vietovės, tai žinokite, Starlinkas yra kur kas too expensive dabar šiuo metu ir jisai tik planuoja pasileisti pagal spaceexplore.com. SpaceX pasileis pirmąjį Starlinką, kuris siūlys paslaugas valtim, jachtom. Ir kas čionais rašoma, kad pasileis tik tais kitame ketvirtyje 22 metų, tai teoriškai kaip ir ok, bet kaina to yra has an upfront hardware cost of $10,000 in additional to monthly cost of $5,000 per month. 5000 baksų ir čia pats setas, aš kaip suprantu, 10000 dolerių. Tai yra truputį, nu, truputį dar nerealu. Ir kas gal dar irgi neramina mane, aišku, greičiai, kaip čia nais ir žada geri greičiai. Bet 10000 dolerių ir dar tik pasileis kitam ketvirtį. Nu, gal jau čia tas ketvirtis, nežinau, kuris skaitosi. Tai truputį rizikingas dalykas išplaukti į vandenyną ir neturėti ar būti ant tos rizikos ribos, kaip tas interneto ryšys striks, nes viskas nauja čionais. Žemyniniai daly taip, Starlinkas yra senas jau pakankamai reikalas, bet va marinė, tai čionais kol kas viskas šviežia, tai ne, Starlinko neturėsiu, plus pats agregatas to, jei neklystu, tai yra šitie reikalai. Ta prasme, tai mano valteliai, čia nais niekaip nebūtų įmanoma
jos kažkur įmontuoti ant stogo saulės panelės, ant denio čianais irgi panelės, life raftas, aš ten sėdžiu, to prasme, tai nėra kažkoksai small device, mažas prietaisėlis, kad tu galėtum jį kaip į kišenį įsikišti ir turėti internetą. Ne, tai nėra taip. Tai tokiam gabaritui, kaip mano valtis, nu, Starlinkas yra too big, too big. Bet ką, aš turėsiu Global Range, tiksliau Range Global. Štai toks toks brandas. Jie yra vieni iš partnerių Taliskerio, o matosi reisas prasideda už 115 dienų, jei neklystų gruodžio 12. Tai va, ką jie offerina, tai yra principe routerio dydžio device'as, kurį tu tikrai gali gal ne į kišenį įsidėti, nes sveria 1,5 kg, bet tikrai mažesnis nei Starlinko prietaisas ir su jais bendravau, jau prieš Indoneziją iš tiesų, nes aiškinausi daug dalykų, nes partneriam kelionės metu yra aktualu, kad aš turėčiau internetą ir galėčiau vis kažką pasipostinti, kaip man sekasi. Taip pat, manau, ir jums aktualu. Tai man buvo interneto klausimas vienas pirminių šitoj kelioniai, kaip su juo bus. It's what it's like trying to get internet. Holding this flaming thing in the sky. It's really heavy. Get arm ache and everything. Not fun. Just for you can send one message. Tai Range Global siūlo, yra iš tiesų tik vienas paketas mėnesiui 10 GB, kurio greitis yra vidutiniškai 0,5 MB per sekundę. Nu, tai šiaip neblogai. Kai Jasmina jį turėjo, tai sakė, pavykdavo FaceTime'u susiskambinti su artimaisiais, ar ten išsiūs nuotraukas, video kažkiek. Aišku, nėra greitas internetas, bet jisai yra. Tai aš jį turėsiu. Jo kaina yra mėnesiui 1,5 000 eurų. Jo, maždaug. Ar 1,600 dolerių. Bet žodžiu, grubiai 1,5 000 eurų mėnesį, tu gauni 10 GB, nėra didesnių paketų. Ir paskaičiavus iš kart 4, 1,5 000, nu tai gaunasi nemaža sumelė. Tai tokia bus interneto kaina ir ką aš darysiu su tuo internetu, tai faktas, pačių kaip vlogų nebus, nes nerealu yra, visų pirma ir kluojant po 12-15 valandų, mažiausia, ką norėsi dar daryti, kažką montuoti. Kitas dalykas, juk vis tiek pagrindinė ir įdomiausia medžiaga eis filmui. Bet postai Facebook'e, Instagram'e, story'ai tikrai bus po keletą vienetų. Aš stengsiuosi po keletą vienetų į savaitę. O į YouTube'ą, manau, po vieną, po dvi, nu, tarp ne, po kelias minutės žalios medžiagos. Visiškai žalios medžiagos. Va, tarkim, hei, čia aš, čia taip va sekasi. Ta prasme, parodysiu denį, kas kaip vyksta, kas įdomiau, kas įdomaus, kas neįdomaus nuvyko per tą laikotarpį. Ta prasme, taip visiškai tokia nekarpyti, žalia medžiaga, neditinta. Jis atsidurs irgi mano YouTube'ai, kas kažkurį laikotarpį, nu gal kartai savaitę ar kažkas tai tokio. Faktas jau bus turbūt maksimaliai HD raiška, nes reikia taupyti jau megabaitus. Bet to turinio bus. Tikrai nebus, kad jūs liksite tokiame laukime ir nežinosit, kas kaip vyksta, tai tie dalykai bus. Bus ir Facebook'e, tie patys postai, stengsiuosi aprašyti, kaip einasi viskas ir tos medžiagos bus. 10 GB kaip nuotraukom ir storiukam ir tenais truputį medžiagoj, video medžiagos į YouTube'ą, manau, visai neblogai yra. Tai va, turėsiu Range Global, tokį routerį. Paskui galėsiu dar parodyti, aš aišku, šio to asmeniškai neturiu, bet man Jasmina yra siuntusi video, kaip su juo prisikonektino. Iš tiesų toks kvadratinis prietaisas, ant jo paspaudi, kad jisai šėrintų Wi-Fi ir viskas, tu su telefonu, kompiuteriu prisijungi ir dirbi. Tai aišku, visus notifikationus reikės išsijungti, nes notifikationai taip pat siurbia megabaitus. Nu, tai žodžiu, reikės tokių pasidaryti dalykėlių, bet ryšį aš turėsiu, vandenį neturėsiu. Ir dar turėsiu Garmino ryšį, tai paskui apie jį vėliau pašnekėsim. Bet būsiu susisiekiama su kranto komanda, kuri man ir pranešinės orų sąlygas ir panašiai. Tai bus tos komunikacijos ir su žiniasklaida, ir su televizija kelionės jėgoj, tai tikrai jūsų irgi nepaliksiu ant ledo. Nu, dabar tikrai laikas plaukti.
Neblogai Milky Way groja koncertas Pažaisly. Šieselės. Juda aplink Kauno Heso. Paskui suksios. Šiandien kadangi 2 valandėlės, tai trumpa atkarpa. Labai čia toli nepriplaukės per 2 valandas. Vis tiek reikia orientuotis, kad valandą pirmyn, valandą atgal. Tai simboliškai iš tiesų. Bet va rytoj 8 valandos. Kol kas bus mano tai ilgiausias irklavimas. Tai bandysim iki kokių Rumšiškių ir atgal. Nu va, gražuolis mūsų Kauno Hesas. Šviečia, daug švieselių. Čia mano gan populiarus maršrutas. Taip. Praplaukti po pakraštį. Paskui toliau plaukiu ir grįžinėjau. Ratuką tokį. Navigacinės šviesas įsijungęs, kad kiti mane matytų, nes dar, man atrodo, yra jachtučių ir katerių mariose, bet jau nedaug. Mano kompasas dega. Autopilotas nepajungtas, bet rodo greitį. Dabar, kai neirkluoji, tai toksai gerulis greitis. Laipsnius ir gyli. Šiaip visai smagu naktį, nes nėra eismo. Jokie kateriai iš tiesų tokie neplaukia, tai nieks nesipainioja. Iš kitos pusės reikėtų gal ir pratintis prie jų, nes man iš Gibraltaro išplaukti bus reikalų. Daug kas klausia, kada į jūrą aš išplauksiu, tai rugsėjai planas. O jei pasiseks ir Jasmina spalio mėnesį atskris į Lietuvą, tai su jie dar išplauksim į jūrą, tai bus iš jos dar tipsų, treniruočių su jie, tai bus įdomu tikrai. Nu ir šiaip, plaukimas į Baltijos jūrą, tai nėra tiesiog kalba apie treniruotės. Reikia ir valtį pilnai paruošti, ne tik kad valtį, bet ir visą įrangą, kas yra viduje ir išoriai. Nes jau prasidės banga ir panašiai, ir prasidės daiktų skraidimai. Ir ką mažiausiai norite, kad skraidytų daiktai per pirmą treniruotę Baltijos jūroje, nes nori, kad druskų prisigaudytum, kur nereikia, tai tu prasme, išplaukti ir dabar galiu išplaukti jūrą, bet dar nėra visokie fiksatoriai paruošti. Aišku, čia aš ilgai apie tai išnieku, kad vis tam neturiu laiko, bet iš tiesų aš vis dar neprisėdu normaliai prie valties tvarkymo, nes plemačkai visur lakstyti, su visokiais reikalais, su partneriais susitikti, plus treniruotės ilgos pakankamai. Nu, aišku, čia po 2 dar valandas baiką, bet kai jau prasideda 4-6 valandas, tai tikrai buvo tokių treniruočių, tai patys paskaičiuokit, kai ryte reikia 6 atirkluot, vakare vėl kažkokie intervalai, tai labai daug susideda laiko į treniruotės ir tada tas dienos viduriukas toks įgaunas labai įtemptas, tai jeigu reikia kažkur važiuoti, tai viskas, valtis reikalai jau tą dieną nuplaukia. Plius dar reikia užsakinėti, tai irgi ne viskas dar spėja ateiti iš Amazonų, eBay'ų ir panašių parduotuvių. Tai reikia pilnai pasiruošti jūrai, tiek vandenynų, tiek jūrai reikia pilnai pasiruošti, nes čia jau kalba eina apie atšiauresnius kur kas vėjus, tikrai sūrų vandenį ir visą įrangą. Tai tam reikia pasiruošti, nėra, kad nebūtų plikais kiaušais į dilgelės nerimas. Aišku, jūroje bus visai kitas treniravimasis ir panašiai, ir greičiai kiti, ir pats irklavimo technika gali skirtis, bet nu vis tiek, marios yra ta bazė, kur aš pasikaustysiu fiziškai ir galėsiu valti pilnai paruošti. Tai žinau jūsų norą, kiti net piktai rašo, ką tu čia mariose, kaip pagalys plaukiai. Tiek paplaukiai, su pusė tonas valtis, pažiūrėsi, koks tu pagalys. Nu žodžiu, visokiausiai gaunu komentarų, bet kantrybės. Aš turėjau kantrybės 2 metus tylėti apie šitą projektą, tai ir jūs dar pakentėkit. Viskas savam laike. Nu viskas. 2 valandėlės baigta. Tirklavau. Simontavau biškį kamerą. Geras apšvietimas. 10 metrų gylio. Tai čia reikia inkaruotis. Naktelė vis tiek čia nais bus. Į uostą neplaukiu. Nes uoste ir būna triukšmų ir balių. Tai jau geriau mėgoti yra tiesiog mariose.
aišku, ne ant farvaterio, kad ryte niekas nenudaužtų arba naktį. Aišku, čia eismo nėra, tai galim inkaruotis. Turiu čia nais armus, vieną, antrą, dar turiu dar vieną, trečią, tai įsidėsis dar kitur. Čiagi turbūt du niekad nebus. Žodžiu, bus galima ir telefoną čia užmontuoti, kamerą. Dar čia pasigalvosiu, kaip ką daryti. 10 metrų, gylis, ok. Tai va, priešais mane, kairiai pusėj Hesas, dešiniai Kaunoje klubas ir per vidurį Pažaislis. Gerai, ką jau čia reikia lysti vidų. Čia tų mašaliukų nemažai visai, nors ne, dabar jau nieko. Bet buvo prieš tai visai normaliai. Reikia lysti vidų ir pavalgyti vakarienę turiu. Miegoti, ilsėtis. Tai va, taip vadinėlės ir bėga. Treniruotės, treniruotės. Paskui kitam vlogą turbūt paaiškinsiu, kas yra čionais. Visa mano įranga. O ne kita, bet turbūt dar kitą savaitę pradėsiu daryti ir live transliacijas iš treniruočių. Tai kol kas iki tol dar nespėjau čia viskas susiruošti, tai per live transliaciją žmonės galės irgi donatinti, jūs galėsit donatinti, padarysit ten tokią visą sistemą, tai tie donatai visi keliaus ant interneto kaštų, kad pasidengtų, ir juos taip pat irgi surašysiu ant valties, tai beje, ačiū labai jums, kurie prisideda, tikrai nemažai žmonių jau finansiškai prisidėjo per daugumą platformų, bet vardus visus išsifiltruosiu ir tada jau surašysiu. Tai turbūt rašysiu iš lauko pusės ant šitos pusės ir tenais kitoj pusėj. Žodžiu, daug vardų, bet dar nespėjau surašyti, tai skirsiu tam laiko, atsisėsiu ir su markeriuku surašysiu jūs visus. Tai jo, bus dar live transliacijų, bus dar dalykų, bet laikas labai teka greitai. Jo, to ir vasarėlės pabaiga. Aišku, žiūrėsim kaip ruduo, dar nėra čia pasaulio pabaiga, kad čia vasara pasibaigė, tai jau pasibaigė ir ruošimasis, tikrai ne. Bet noris kuo daugiau pasidaryt, kad paskui būtų mažiau galvos skausmo, nors ir jo tikrai visai nemažai ir taip yra. Tai va taip, aš įsikūręs, turiu paduškėlę, miegmaišiuką, kilimėlį. Viskas patogiai. Jo. Vietos tikrai nėra taip jau ir kukliai. Kaip palapiniai. Kaip palapiniai, principė. Tai tikrai nesiskundžiu. Tai gero vakaro ir susitiksime rytoj. Čiau.
atplaukai iki Rumšiškių. Kiek? 4 valandėlės nuo tos vietos, kur nakvojau. Užtrukau. Biškį teko prieš vėjuką pakapoti, tai biškį aplėtėjau. Buvo ir per traukėlę pavalgyti 10 minučių. Ir judėsiu po truputį atgal. Fan. Su žirgelis, eik savo. Kai geras. Žemaitukai, man atrodo, šia. Gal bus biškį greičiau, kokiu pusvalandžiu turbūt, nes pavėjui. Čia bus video. Kokia siaurutė čia ta Rumšiškių įlanka. Palaviruot reikia. Dabar, kol nepajungtas autopilotas, tai viską valdau su pėda. Taip valdosi. Kairę. Į dešinę. Šniuriukai eina iki pat vairo. Vairas tenais. Ir... valdaisi. Tai dauguma iš tiesų ir kluotų ir būtent ir valdo valti Atlanto metu su pėda, nes autopilotas ryja daug baterijos, kurios reikia palaikyti tavo radio įrangai, VHF-ui, plus vandens gėlimo aparatui. Ir iš čia. Tai daug vyksta manual dalykų, aišku, paskui vis artėjant link pusiaujo, oro sąlygos iš tiesų tampa labiau palankios ir vėjas dažniausiai iš vakarų ir taip tave stumia toliau link Amerikos. Tai tas valdymas jau principe užfiksuoja čia tą šniurelį ir viskas, paliek rankojos, jau nebereikia daug sukioti intensyviai. Kursą, kas porą valandų vis patvarka, jeigu reikia ir tiek. Į krantą nelipsiu. Nėra ko, nes čia taip su valtelio paprastai prie kranto neprisišvartuosi, reikia vis tiek prie kažkokio leptelio, kažkokio uostelio, nu ta prasme, nes yra vairas, jo taip paprastai nenaimsi, tai yra ir, aišku, grimzlė maža, čia jis tik apie 30 cm, bet man atrodo dar vairas truputį išlenda žemiau, nu tai bent pusmetrio reikia kokiu gal 7 cm saugių galima irkluoti. Nebent šokti kažkur iki bambos ir tada jau lipti krantą, bet taip užplaukinėti su valtimi ant kranto nerekomenduotina, plus čianais yra po mano sėdynę iš po pačio apačios ant dugno yra ratukas, spinneris toksai, kuris sukas ir tuo pačiu taip ir fiksuojasi tavo greitis reimarinė ir dar yra sensorius, kuris rodo gylį iki 200 metrų. Tai ten gan jautrus dalykai, nes jeigu taip užsibrauksi vos su smailė, tas ratukas irgi brauksis, per akinius dar kažką, jisai būna mėgsta jo ašelę palūžti. Nu, tokie techniniai dalykai, kur gali sušikti, o paskui keisti kainuoja. Okei. Sukamės. Grįžtam į Kauno jachtklubą.
Nu, pasidariau dar tą valandėlės vakarinę treniruotę. Bet dar prieš vlogui baigant galvoju, gal jūsų paklausiu klausimėlio. Bet kad paklaust, reikia lysti vidų. Žinais, iš šono eina vamzdis. Ir aš norėčiau čia pasidaryti tokius tašinius laikiklius. Ta prasme, tašytės. Aš įsivaizduoju, galėtų ant to vamzdžio apsikabinti lipufkę. Ir čia būti kokios dvi mažesnės. Ir gale dvi didesnės tašės, kur galėčiau susidėti daug savo daiktų. Ir tuo pačiu iš nugarėlės pusės galėtų būti lipufkė ir prie kilimo prisiklijuotų. Tai man čia būtų žiauriai patogu. Nu ir simetriškai būtų kitoje pusėje. Tai gal kažkas iš jūsų patys gal siūnate arba žinote kontaktus, kas galėtų tokiu projektėliu mini tašių pasiūti. Gal žinote firmą kokią, kuri apsiema tokiais visokiais užsakymais. Tai jeigu žinot, arba patys galit tą padaryti ir darot, tai galit komentaruose parašyti arba man asmeniškai parašyti. Ir viskas. Tai šitas man labai įsispręstų klausimėlis dėl mano aplinkui visų esančių daiktų tvarkos. Nes jau tų tašių tikrai reikia. Tai tiek. Tikiuosi vlogelis tiko, patiko. Kažką gal atsakiau jūsų rūpimus klausimus. Ir visiems ačiū, kurie prisidedate. Tai dar daug gaunu klausimų, kaip galiu prisidėti prie tavo kelionės ir panašiai. Tai yra video prašyme, šito vlogo prašyme nuorodos. Taip pat yra pačio YouTube prašyme nuorodos. Tai tikrai rasite visas prieigas ir viskas. Aš lėkiu valgyti, ilsėtis ir rimtą dienelę. Bendrai 9 valandos ir klaimo. Čiau.